Andrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad atėjome. Šiandien vėl liūdna. Oi, Algi, žinok, nuoširdžiai pasakysiu. Rekordinis kiekis pabėgėlių šiandien. Ir dėl rekordinio kiekio pabėgėlių, ir dėl to, kad visą savaitę mūsų valdžia iš esmės tik tai šneka ir konstatuoja situaciją ir visiškai nieko nedaro. Ir aš to pasakysiu, kad tokio nerimo vidinio dėl to, kas dedosi valstybėje, aš neturėjau turbūt nuo 2002 metų, kai Paksas laimėjo rinkimus. O rimtai, žinok. Nes, nu, žinok, jie visi vat sėdi, čia visi, tai aš turiu galvoju, ir vyriausybė, ir prezidentūra, ir Seimas, kai kurie bent jau nariai, ir ten europarlamentarai, kai kurie, žinai, visi konstatuoja faktus, kad vat, nu, vat eina, žvalgyba praneša, kad Atgardinė bus 2000 nelegalų laukia. Jie pradeda eiti, tada fiksuojama, kad štai rekordinis kiekis praeina. Žiūrėk, šiandien visa mūsų valdžia buvo pasienį nuvažiavus, kadangi medininkų žudinių metinės, kalba šnekėjo, Šimonytė aiškino, kad štai valstybės gynimas yra kiekvieno piliečio reikalas, po to visi gražiai susėdo į mašinas ir suvažiavo atgal į Vilnių. Žinai, nu, aš šalia to, kad stebėjau padėtį, nu, kiek įmanoma pasienyje, šalia to, kad nu, skaičiau tas visokius tyrimus, vadinimiai case studies, tai yra kaip Europos Sąjunga konkrečiai tenai dėrėjosi dėl visų tų pabėgėlių srautų stabdymo, aš kartu esu prisirašęs prie Dieveniškių grupės ir Rūdininkų grupės ir Šalčininkų grupės. Rūdininkų. Rūdininkų, teisingai. Aš pats kartais pakeikiu mūsų vyriausybę, kad jos atstovės nesugeba teisingai ištarti rūdininkai ir sako rūdininkai, bet kai išneki, tai vis tiek tu lėkia man tas pats, man tas pats. Nu, šiaip tai labai paprasta, gino rūdniekų. Žinai, čia, aišku, pradėjau stebėti po to, kai įvyko tas susidūrimas rūdininkų gyventojų su riaušių policija, kai žmonės užblokavo kelią. Ten tą VST mokymų bazę, kur statomos palapinės, žinai. Ir man tiesiog pasidarė įdomu, nu, kas ten per žmonės yra. Tu pasipranti, kad jeigu, tarkim, diskusijoje miestelio, kuriame gyvena, nu, gal 400 žmonių, dalyvauja 50-60 žmonių, nu, tai vadinasi, tu iš esmės turi pilną vaizdą. Klausyk, Algi, šitie žmonės šiai dienai, jeigu vyriausybė turėtų nors kropelę sveiko proto, ir nors truputėlį drąsos šnekėti su jais. Tai geresnių sąjungininkų, stabdant nelegalų antplūdį, tu Lietuvoje nerasi. Nes tie žmonės pasirengia šiandien ginti savo žemę, savo namus ir save pačius. Jie realiai jaučia pavojų, jie yra mirtinai išsigandę, bet jie, jeigu iš pradžių tai buvo vien tik tai panikos šūksniai, ypatingai po to, kai jie po to antradienio susidūrimo su riaušių policija, jie prarado pasitikėjimą vyriausybę visiškai. Čia, žinai, vat, nu, dar apie tą kvanką pašnekėsim vėliau. Jį turėjo apie kurią. Jo, aš manau, visą Lietuvą įtarė. Bet tiesiog po ten poros dienų pasimetimų, kai visada tokiais atvejais atsiranda vietiniai lyderiai, iš niekur. Nes matai, kur buvo niuansas visos tos rūdininkų istorijos, kad kai viskas užvirė miestelyje, nebuvo seniūno, nes jisai buvo išvažiavęs atostogauti. O seniūnas, kaip aš supratau, tai yra labai didelis autoritetas ir jo žodis, nu gal ne įstatymas, bet sakykim taip, ta žmogus galėtų šnekyti su valdžia. Geras šerifas. Jo. Ir žmonės jo klausytų, kadangi jisai yra nu, gerbiamas. Jo nebuvo. Ir dėl to buvo tas ir pasimetimas, ir konfliktas. Aišku, kaip policija elgėsi, tai irgi nepateisinamas reikalas. Nes taip, kaip jie su pasitenkinimu pliškė žmonės šarinėm dujom, o aš peržiūrėjau ten tuos visus vaizdo įrašus, matėsi, kad ir būtent tas pasimėgimas savo galėjo, aš jūs nupurkšiu. Aš analogišką dalyką mačiau pernai metais iš įrašų, kas dėjosi Amerikoje, kai kuriuose miestuose, kai irgi ten atperėdavo policininkai ir su pasitenkinimu nupurkšdavo taikiai sėdančius protestuotojus. Tai Amerikoje po to kildavo baisų skandalas, būdavo keliamos bylos ir policininkai liekdavo iš darbo. Pas mus visi pasakė, oi, čia taip ir reikia. Bet paskui tik ten atsirado vietiniai lyderiai, racionalus, kurie jau paskui ir dalyvau ir dėrybose su vyriausybės atstovais ir saviškus ramina. Ir jie, suprantėjot, kodėl, pavyzdžiui, Tomaševskis taip skausmingai sureagavo? Pradžiui, kaip jam sukleikė čia provokacija, ten dar kažką tai. Nes jisai staiga pamatė, kad
Rūdninkose žmonės paėgė organizuotis be jo žinios. Ir, nes tu pats supranti, kad tam visam krašte visi seniūnai tai yra Tomaševskio bazinė trama. Šią staigą pasirodo, gero seniūno nėra. Nepaisant tos staigas ir randa iš Baltosios Vokės, nes ten Baltosios Vokės seniūnyje. Vienas gyvenantis Baltojoje Vokėje, tačiau jo šeima visa kilusi iš Rūdninkų, pasirodo vietinės aktyvistas. Ir atkreipsiu dėmesį ne visiškai nelietuvišką pavardę, nors puikiai kalbantis, rašantis lietuviškai, Facebookas jo lietuviškas, kuris padeda organizuoti žmonės, raminti juos, raginti nepasiduoti provokacijom, ir kiti ten tokie patys atsiranda, žinai, tenai, kaip pastebėjo, ne viena šiaip jau diskusijų dalyvė, aišku, ten, tiesiog ne, ten moteris ir vyrai lygiai dalyvavo, bet ten tokia viena irgi parašė, klausykit, na, gal baigiam provokacijas, čia šios dienos grina įrašas. Nes aš, sako, specialiai pasižiūrėjau, kad pas mus čia atsirado labai daug naujų narių, sako, vieni tiesiog ramiai žiūri ir stebinu, čia tokie kaip aš. Da, ten keli žurnalistai, žinau, yra atėję. O kitis... Tai Facebook'o grupėje. Jo. O kiti, sako, yra tokie, žinai, kur tu irgi visiškai šviežiai sukurti profilį, vos keli įrašai, žinai, ir kurie būtent mėto visokas jaurės naujienas, nu, rengia provokaciją. Sako, tai, sako, tai prieš pradėdami platinti, jūs tenai ir komentuoti, jūs tiesiog žiūrėkit, kas rašo. Tai va, toji moteris, kuri tai parašė, jinai yra pagal pavardę, tai Tuteiša, pagal politinius įstikinimus žalstietė, ir pėdo maršietė, kadangi didžiojo šeimų maršo dalyvi. Ir vatinai ragina saviškius nepasiduoti provokacijom. Taip, tokie idėjo sveikams. Tai, ir ten daugybė tokių yra. Ten visokie sotnikų vaikotai ir panašus, kurie rašo, kad maždaug, vieni rašo, kad mes dėkojam lietuviam, kad kurie mus parėmė, kad mes pasijautėm Lietuvos dalim, kiti rašo, kad vat irgi, vat, šiaip jau, jeigu pradžioje ten buvo labai daug paniškų visokų žinučių, vat sraigtas prie skraido, vat važiuoja mašina prikrauta kareivių, tai jie pradėjo imti, kad čia, kada, tarkim, pasiuntė policija tuos du šarvuočius ir vandens patranką, tai pirma žmonių reakcija buvo Rūdninkuose, kad čia prieš juos. Tai aš perskaičiau, šiai, žinai, čia normali reakcija. Algi, tai yra nenormali reakcija. Na, aš turiu menį, kad pagalvoti, kad turint omeny, kad ten vyko susidūrimai, tai taip. Pirma mintis, kad čia prieš bet, algi, tai prieš tuos 30 žmonių vandens patranka, jo, nu ne, tai... Mes ne, suprantam, kad ne, prieš nelegalus. Ne, bet žiūrėk, bet... Apsidrausti. Bet algi, žiūrėk, bet kuo aš pirmiausia pasigeidau skaitydamas tą grupę? Kur visi šitie mūsų stratkomai?